Sveiki, aš esu Lukas iš Riedis LT. Šiandien jums pristatysime jau trečius metus tobulinamą mūsų gamybos S8X elektrinį paspirtuką. Šis gaminys yra gaminamas pagal mūsų specialų užsakymą, tad galime užtikrinti puikų kainos, kokybės ir praktiškumo santykį. Šis paspirtukas sveria apie 17 kg, todėl jis yra pakankamai lengvas. Jo svoris priklauso nuo baterijos opcijos, taip pat ar yra įmontuota sėdynė, ar jos nėra. Galite rinktis iš trijų baterijos variantų – 8 Ah, 13 Ah arba netgi 18 Ah baterijos. Nuvažiuojamas atstumas priklauso nuo baterijos talpos. Su 8 Ah baterija nuvažiuosite iki 25 km, su 18 Ah iki 55 km. Į galinį ratą įmontavome 36 voltų 500 W variklį, kuris išvysto greitį iki 35 km per valandą. S8X paspirtukas pasižymi 8 colių ratais tiek priekyje, tiek gale. Amortizatoriai įmontuoti yra tiek į priekinį, tiek į galinį ratą. Saugų važiavimą šio paspirtuku užtikrins galinis būgninis stabdis. Paspirtukas pasižymi pakankamai didelę bazę, tad bus patogu stovėti ir dviejomis kojomis. Taip pat paspirtuką galite rinktis ir su sėdyne arba be sėdynės. Jeigu įsigijote paspirtuką be sėdynės, nepergyvenkite, bet kada galėsite sėdynę įsigyti ir ją prisimontuoti. Dabar pademonstruosiu, kaip sėdynė nusilenkia ir kaip paspirtukas susilanksto. Sėdynėje, kaip matome, yra įmontuoti amortizatoriai, taip pat kaip ir S10X modelyje. Taip pat yra sulankstomos vairo rankenos, kas leis patogiai paspirtuką įkrauti į automobilio bagažinę. Pasižiūrėkime, sulankstam paspirtuką ir galime jį tiesiog įkelti į bagažinę. Svoris tikrai yra nedidelis, atsižvelgiant į tai, kad paspirtuke yra 18 Ah baterija. Paspirtuke taip pat yra įmontuotas daugiafunkcinis displėjus. Štai čia. Taip pat apšvietimas. Turime priekinį žibintą. Štai čia. Ir galinį žibintą su stabdžio jutikliu. Taip pat elektroninis skambutis. Taigi, tai yra mūsų populiarieji S8X paspirtukai. Jie pasižymi puikiu kainos ir kokybės santykiu. Atvykite pas mus ir išbandykite.